svarbios rungtynės 1-0 prieš principinį varžovą kovoje dėl trečiosios vietos, kokios mintys buvo šitos mačo? Visų pirma, tai aišku, norėčiau padėkoti savo vyram, savo komandai, kuri, nu, stovėdamas ant užribio linijos, tu negali nesigrožėti, negali, sakykim, taip didžiuotis dirbdamas šitam kolektyve. Nežiūrint į tas negandas, kokios buvo čia prieš tas rungtynės, mes suradom savį jėgų, suradom sužais taip, kaip mes ir ruošiamės, nes tikrai žiūrint į Riterius ir į sužaistas, ypač tas paskutinės rungtynės, kur žaidžiant su jais, tu negali jiems atiduoti iniciatyvos, nes jie puikiai žaidžia. Yra viena iš geriausiai valdančių kamuolį komandų. Apie jos potencialą, kas liečia puolimą, tai net, nu, Kazlauskas, Mofi, Marazas, tai čia irgi, nu, tos pavardės kalba už save, taip kad buvo rimta kova, jo laimėjom, bet tai dar nieko nereiškia, visa kova tik tai prieš akį. Ir nenustepsiu, jeigu jinai, kas užims tą prizinę vietą, išaiškės pačiam paskutiniam turė. Jo, smagu, sveikinu komandą, sveikinu klubą su pergale, bet jeigu mes tas likusias 4 rungtynės pralošim, nieks neatsimins tos pergalės pasiektos prieš Riterius. Agresyvumas ir dar kartą agresyvumas. Viskas prasideda, aš jiems sakau, viskas prasideda nuo galvos. Viskas prasideda nuo galvos. Mums reikia keisti mentalitetą, mums, žinot kaip, kai kalbam su vaikinais, kad jo, daugelį metų mes kovojom dėl išlikimo, dėl stiprus vidutiniokai, bet aš manau, kad reikėtų jau iš tų marškinėlių šaukti ir reikėtų kautis dėl trofėjų, dėl prizinių vietų. Taip, kad to, sakau, visa komanda, tie, kas išėjo, tie, kas buvo ant suolo, administracija, visi indėlį įnešė šitą pergalį. Bet vėlgi pasikartosiu, jeigu mes pralošim, kas prisimins? Kas prisimins šitą pergalį? Taip, kad čia maksimali koncentracija ir užmygtam laurų niekas neleis, taip, kad ruošiamės Žalgiriui ir puikiai suprantam, kas pas mus atvažiuoja ir tam ruošiamės. Dabar pagrindinis uždavinys – komandą nuteikti psichologiškai, nes buvo daug šiandien dieną išeikvota tiek psichologinių, tiek emocinių, tiek jau nekalbu apie fizinės jėgas. Force majoras. Tai yra mūsų klubo vidaus reikalas. Sakykim, pavadinkim tai force majoru. Bet panašu, kad mobilizavo tai komandą kovai. Manau, kad taip. Manau, kad mes dar apie Filipą išgirsim. Tai manote, kad kaip... Aš manau, kad... Atveju, kad irgi atvažiavo nežinomas, bet išvyko, žinom patys, kur išvyko, ne. Tai aš manau, kad šitoj vietoj tikrai jis rodo didelį norą treniruotis, jisai didelį norą rodo antroji lygoje už antrą komandą ir nesvarbu, kur jisai loštų. Ar čia išeitų 15 minučių tą, kiek jisai gauna laiko, jisai pilnai jį pateisina ir jisai turi didelį potencialą, sakykim taip.